Sveiki, gyvi brangus FM99 klausytojai, studijoje prie mikrofono Eglė Malinauskienė ir žinokit dabar, kol kas jūs girdite labai gražią tylą, paklausykim. O dabar sakau, sveiki vaikai! Sveiki! Sveiki, vaikai, labai malonu jūs matyti čia radio studijoje vieši Sakalėlio pradinės mokyklos 3B klasės moksleiviai. Tai aš prisistačiau, kad mano vardas Eglė, bet labai norėčiau, kad ir jūs prisistatytumėte mergaitės, gal pradėt galėtume nuo jūsų. Prisistatykite, kokie jūsų vardai? Simona. Vytė. Gaudrė. Sofija. Amelija. Adomas. Ignas. Armandas. O, tai mūsų labai gausu, labai malonu su jumis susipažinti. Ir šiandieną jūs atkeliavote susipažinti, kaip vyksta radio darbas. Ar jau kada nors esate buvę radio studijos viduje? Ne tik girdėję, kaip skamba radijos per radio imtuvus, bet ir buvę studijoje. Ar yra kažkas iš jūsų buvusių? Ne. Tai naujiena, ar ne? Taip. Ir kokie jūsų įspūdžiai? Naujoviški. Įdomus. Ar buvo kažkas, kas jums buvo labai netikėta, na, kad galbūt jūs tikėjotės kažką kitaip pamatyti, o iš tiesų pasirodo visai kitaip, negu jūs galėjote įsivaizduoti? Kad atėjau į studiją čia ir kabėjo Dainavos vėliava. Aha, o tau patinka Dainavos futbolo komanda? O pats futbolą žaidi? Jo, Dainavoj. O, nuostabu. Žinot, vaikai, apie ką aš norėčiau šiandien su jumis pakalbėti? Apie knygas. O, tai taip suprantu, skaityti nemėgstat. Ne, pusiau. Pusiau mėgstat, pusiau ne. Tai mes pasikalbėkim apie tai, nes žinot, būna tikrai, va čia vyksta tokios laidos, vaikų pasaulis, mūsų pasaulyje, ir mes kalbėjom su laidų vedėjais vaikais apie knygas. Ir tikrai pusė vaikų sakė, kad jiems patinka skaityti ir tiesiog negali atsitraukti nuo knygų, kai pradeda skaityti. O kita pusė sakė, nelabai patinka. Tai ar mes galėtume pamėginti išsiaiškinti, o kokias knygas vaikams skaityti patinka, o kokių ne? Ar galėtum, pavyzdžiui, tu papasakoti, kokias knygas tu mėgsti skaityti, o kokių tu nemėgsti skaityti? Mėgstu Nevalą Bertį. Aha. O nemėgstu, nežinau kokios. Nežinai, tiek, kiek skaitai knygų, tai ir patiko tau? O kam patinka labai labai skaityti iš jūsų knygas? Kas tikrai mėgstate labai? Nepasakyčiau, gal įdomiau klausyti. Bet reikia skaityti, nes būna atsiskaitimai mokykloje. Tai... Aha. Ir mokyto sako, kas neperskaitys, liks birželį. Ai, birželį reikės papildomai. Birželio mėnesį. Tai reikia, žodžiu, dėl to, ar ne? Bet tu užsiminėjai, kad tau patinka skaityti knygas, ar ne? O kas tau patinka knygų būtent skaitime? Kodėl tau patinka knygą skaityti? Kaip galėtum palaikyti knygų palaikymo komandą, kad knygos yra gerai? Kodėl? Nu, dialogas, kada kalbai. Ten apie įvairius įvykius, įdomus įvykiai. Nu, gal ir viskas. Įdomus įvykiai ir įdomu gal įsivaizduoti, ar ne? Nes tu nematai iš tikrųjų, o gali kurti savo mintyse įvairius dalykus, ar ne? Ne, jūs susiminėte, kad jeigu neskaitysite, tai sako, mokytojai reikės birželį likti ilgiau mokytis ir tada skaityti. Iš ties labai greitai artėja vasaros atostogos, ar laukiat? Boy. Bet per vasaros atostogas irgi reikia skaityti tai knygas. Mama, tai va būtent. Tai o kodėl jūs laukiat vasaros atostogų, kas labiausiai jums patinka? Labai šilta. Nereikia eiti į mokyklą. Jo. Man tai pavyzdžiui patinka vien dėl to, kad važiuojam su mašina į Airiją pas močiutę. Ai, ir kelionė, ar ne? O tau, kas ar patinka tau vasaros atostogos, ar lauki? Kodėl? Pas mus dar yra daug gimtadienių vasarą. Aha, o tu kada gal irgi vasarą šventi? Jo. Ir tu vasarą šventi? O, Aš ir. O, tik ir brolius. Kiek daug vasarą gimtadienį švenčiančių. O kaip būna vasaros atostogos? Ar jūs atrandate laiko skaityti? Ne. Tai kad... O kaip nėra ką veikti, galima paskaityti. Jo, bet pas mane per vasarą maks dvi knygos. Daugiausiai. Mano 7-8. 7-8. Bet ar mokytoja supranta, kad jūs norit patostogauti ir tų knygų gal... Ne. Gal ir supranta, bet... Bet vis tiek reikia, ar ne? Nereidžia neskaityti. Tai bet tai kaip skaitai knygas, tai išmokė...
ir skaityti, ir raides, ir gerai, ir naujų žodžių, ir rašyti. Ir naujų žodžių išmokti. Tai va, kiek daug naudingų dalykų, kalbant apie knygas, ar ne? Aha. O jūsų kuprinės vaikai ir labai sunkios. Ar sunki tavo kuprinė? Taip. Sunki? Ir neįmanoma jos kažkaip palengvinti, nesinešti kažkokių knygų ar sasivinių? Niekaip neįmanoma. Vandens mažiau įpilti. Arba nesineš maisto. Daugiausia antradienį. Net ir dienos yra kur sunkiausias kuprinės, antradienys ir penktadienys, ar ne? Jo. Tai ketvirtadienis. Man antradienis. Man antradienis. Bet jūs kaip priprantate prie sunkių kuprinių? Ar jaučiate, kad kokią nugarytę, pavyzdžiui, skauda? Ar būna tokia? Ne, atveža tiesiog. Šiaip net mama pakelė, sako, ką tu ten prisidėjus plytų. Nu, ką ten prisidėjus, būni plytų? Ne, ten visokių pamokų, ten maisto dėžutė dar. Ten dar kiek pratybos, dar vadovės gerai knešiotis pasaulio pažinimo. Taip, ar norėtumėt vaikai, kad būtų lengvesnės tos kuprinės? Taip. O kaip manot, ką reikėtų padaryti, kad jos būtų lengvesnės? Sakyk. Kaip mokykloj palikti visas pamokas. Nebūtinai, arba galima... kad paprašyti mokytas, kad padarytų mažiau pamokų. Jo, arba nesidėti nereikalingų daiktų. Kiek daug mes išgirdome gerų patarimų. Žinokit, vaikai, vaikų patarimai būna labai labai geri ir įžvalgos ir apie knygas, ir apie skaitymą vasarą. Bet kartu prie viso to jūs dar labai daug išvardinote labai gerų dalykų, kuriuos mes įgyjame skaitydami knygas. Taip pat apkalbėjome apie kuprines, kur labai didelė problema atrodytų vaikams, tikrai sunkiai nešioti ir ką daryti, gal galima palikti knygą. Mokykloje ir tada nedaryti namų darbų? Ne. Bet tai galima tada mokytas dar paprašyti, kad padarytų vieną knygą iš visų pamokų. Aha, visai neblogai. O kaip jums vaikai patinka, pavyzdžiui, namų darbus atlikti internetiniu būdu? Ar darote namų darbą eduką, pavyzdžiui? Ne. Darom. Aš, pavyzdžiui, lietuvių ir matematikos nesinišioju. Per eduką. Per pamoką geriausia kafut. Aha, yra kas, ką jūs labiausiai mėgstate, ar ne? Tikrai turite savo mėgstamiausius tokius dalykus mokykloje, ar ne? Ir dar baisiai patogu, kai pavyzdžiui, kai buvo karantinas, ar dar, ir sirgo daug koronavirusų, tai tada nuo tolinių vyko. Tai tau patiko? Jo. Patiko? Reikia gali su pirma bus. Tikrai vieniems patiko namuose mokytis, kitiems eiti į mokyklą, bet tik turbūt vis tiek vienas smagiausių dalykų, kai gali eiti į mokyklą, susitikti su draugais, bendrauti, ar ne, kartu pietauti, tas pietų dėžutes išsitraukus. Na, tikrai, ir atostogos skaitai, na, turbūt pasilgstate vieni kitų, ar tiesiog tiek ta vasara ir atostogos įsuka, kad pamirštate. Bet jeigu turi brolį arba sesę, tai gali žaisti su broliu arba sesę, bet jeigu vienas, tai ne. Tai jei turi vieną gerų draugų, tai pavyzdžiui, skambinti ir susitikti. Taip, tikrai nepamiršti vieni kitų. Su gyvūnais žinot, reikia žaisti. Ir su gyvūnais, taip. Žinot, vaikai, jūs skaitėjote į studiją, klausytojai tai negirdėjo, bet aš tai labai gerai girdėjau, kaip jūs gražiai sakėte, na, pavyzdžiui, sveiki atvykę į FM99. Padarom tokį šūkį, kad visi žinotų, kad trečia B klasė iš Sakalėlio mokyklos buvo būtent radijoje. Taip. Galit visi kartu pasakyti, pavyzdžiui, tokį šūkį? Sveiki atvykę į FM99. Šaunuoliai, ir jūs sveiki atvykę, ir aš tikrai labai džiaugiuosi, kad jūs šiandien viešėjote čia radijo studijoje. Man labai smagu, kad aš galėjau jūs pakalbinti. Aš jums linkiu tikrai gerų mokslų, įdomių knygų, kurias jūs skaitysite ir skaitote. Tikrai rasti laiko pailsėti, nes pamokų nemažai. Tikrai vaikams tenka daug dirbti, kad tas žinių bagažas kauptųsi. Tai ir atrasti laiko sau ir pailsėti, ir su draugais pasibūti, kad tie mokslo metai nebūtų tokie labai sudėtingi. Ar gerai? Paskutinis klausimas, gal norėtumėte perduoti linkėjimų savo tėvams, broliams? Noriu visiems pranešti žinę. Kokią? 20 dieną žai Šiauliuose, Dainava prieš Šiaulius. Visi palaiko Alytaus Dainavą.
Tikrai, labai geras. Kurią valandą mums dabar jau taip palaikyti? O, šitą tai jau nežinau. Patys sužinosime 20 dieną, svarbiausia, taip? Jo. Labai geras kalbėjimas. Šiauliuose. Šiauliuose. Tai labai linkiu sėkmės, kad pavyktų pergalę iškovoti. Ir klausiu, gal norėtumėte perduoti linkėjimus kažkam, kas klauso iš jūsų draugų, bičiulių, artimųjų, tėvelį, senelį. Tai, jei klauso, tai tėvam linkėjimai. Tėvam ir pusbroliam. Tėvam pusbroliam. Visai savo giminei. Visam pasauliu. Ačiū Jums šiandien, kad apsilankėte. Aš Jums linkiu gražios dienos ir iki malonaus. Viso gero. Viso gero. Viso gero. Jums, mėly klausytojai, priminsiu, radio studijoje vieši svečiai iš Sakalėlio pradinės mokyklos. Geros dienos. Žinokit, mėlyje, man irgi patinka linkėti Jums geros dienos studijoje prie mikrofono Eglė ir labai džiaugiuosi pas mūsų studijoje vieši tikrai daug svečių, vaikų atkeliavusių iš Sakalėlio mokyklos 3 B klasės. Sveiki, vaikai! Sveiki! Labai malonu Jūs matyti, štai ir Jūsų draugai, ką tik viešėjo studijoje su Jais, pasikalbėjom apie vasarą, apie knygas, bet Jūs prieš kalbant su Jumis, aš labai norėsiu, kad Jūs pasakytumėte savo vardus, kad visi žinotų, kas studijoje kalba. Pradėkim nuo Jūsų, mergaitės, ar galite pasakyti, kas Jūs esate? Meda, Emilija, Ieva, Amelija, Ugnius, Tomantas, Dominikas, Jokūbas, Rosny. Dominika, Radvilė, Haroldas. Ir Jūs, berniukai, prisistatykit. Arba draugą pristatykit. Kuo tu vardu? Vladimir. Labai malonu su Jumis susipažinti, vaikai. Ir mano vardas Eglė. Ir šiandien mes... Kaip Jūs galvojate, jeigu mes šiandien pakalbėtume apie Lietuvą? Ką tik radio eteryje nuskambėjo daina, Jūs aišku negirdėjot, nes taisyklių klausėtės, kaip čia elgtis radioje, bet skambėjo daina apie Lietuvą. Ar mes galėtume pakalbėti būtent apie mūsų šalį, kurioje mes gyvename, apie mūsų tėvynę? Ir aš noriu Jūsų klausti, vaikai, kuo labiausiai Jums patinka, jeigu reikėtų pasakyti kelis dalykus, kuo labiausiai patinka Lietuva? Pradėk. Miškais ir ežerais. Mhm. Gamta tau patinka Lietuvos, ar ne? Ar daug laiko praleidi gamtoje? Šiaip 50/50. Tai nemažai, labai daug, sakyčiau, gryname ore būne, ar ne? Sakyk, o kuo tau labiausiai patinka Lietuvos? Gyvūnai. Gyvūnyje Lietuvos. Kokie gyvūnai labiausiai Lietuvoje gyvenantys tau patinka? Aš visai neseniai, žinok, prieš kelias dienas mačiau tokį didelį zuikį miestą bėgantį, miškinį zuikį, didelį tokį kaip šuo tokia dydžia. O kokie tau gyvūnai labiausiai patinka? Man mėgstamiausias gyvūnas tai vėžlys ir krokodilai man patinka. Aha, ačiū Dievui, Lietuvoje negyvena krokodilai, bet vėžliukai gyvena, žinai, Lietuvoje. Žuvinto rezervate vėžliukus galima pamatyti tikrus lietuviškus mažiukus. Na, o tau kas patinka? Man tai patinka Lietuva dėl to, nes čia gyvena daug artimųjų ir galima daug susipažinti, bet nepatinka dėl to, nes mano teta gyvena Londone. Aha, toli nuo Lietuvos. Na, o kuo tau Lietuva? Man patinka Lietuva, nes čia gyvena beveik mano visa giminė. Mhm, tai tau artimieji žmonės yra tau Lietuvos labiausiai patinkantis dalykas, ar ne, kad jūs esat šalia? Taip? Mhm. Kuo jums patinka Lietuva? Labiausiai iš visų. Man patinka, nu, kad ten kalba su kažkokiais nepažįstumais, nes girdėjau YouTube, kad ten Norvegijoje, tai ten kalba tiesiog praeina ir nepasisveikina. Aha, tai lietuviškas mandagumas, bendravimas, ar ne? Taip. Kokie skirtingi, jų kaip įdomu girdėti. O kaip tau? Man patinka, kad nu, dažniausiai, kai nu, lauke, tai būna švaru. Taip, irgi vienas iš dalykų Lietuvoje, kur net ir užsieniečiai atvykę, sako, pas jūs labai švaru. Negu Egipte. Negu Egipte, ne? Aš švariau. Aha, taip, o kuo tau patinka labiausiai Lietuva? Visi galite iš tiesų papasakoti. Lietuva patinka todėl, nes mūsų kalba atrodo, kad mum yra lengviausia. Aha, taip, lietuvių kalba. Pavyzdžiui, prancūzų, italų ten, japonų. Mhm, taip, lietuvių kalba ir labai graži kalba. Taip, dar vieną draugę matau, artėja. O kaip tau, kuo labiausiai patinka Lietuva? Gamta, ežerai. Nu, ir gyvūnai. Aha, o štai jūsų berniukai, kur jūs stovite, noriu paklausti, o jeigu, pavyzdžiui, jūs būtumėt Lietuvos prezidentai,
Ką labiausiai norėtumėte Lietuvoje pakeisti, kažką naujo įnešti, kažką tokio, na tikrai, kad Lietuva būtų dar mylimesnė, dar ypatingesnė. Tai va, draugų, pirmiausiai paklausiu gerai, kurie dar stovi ir dar nebuvo priėję pasakyti, ko labiausiai, bet jeigu jūs įsivaizduokit prezidentus Lietuvos ir galit padaryti pokytį, tai ką padarytumėt? Nieko nekeistumėt? Na, sakyk. Statyčiau Lietuvos vėliavos statulą. Statula, vėliavos būtent trispalvės, ar ne? O kur tu ją pastatytum, Alytuj? Ar kokia, ar Vilniuje, ar kur? Vidury miesto. Vidury miesto. O, tai vėliavos neužtenka, reik statulos vėliavai, taip? Labai įdomi mintis, tikrai. Ar kažką pakeistumėt? Nu, man atrodo, tu jau gal sugalvojai, ar ne? Ateik prie mikrofono, pasakyk, jeigu sugalvojai. Ne, nesugalvoj. Tai tada tu atsakyk. Sumažinčiau kainos. Kainos per didelės Lietuvoje. Pastatyčiau labai didžiulį laikrodį, kur kad atvažiuotų iš kitų šalių ir pamatytų mūsų Lietuvos grožį ir vieną ir didžiausių laikrodžių pasaulyje. Aha, didelį laikrodį, taip. Sakyk, o tu ką pakeistum? O šiaip norėtum būti prezidentė Lietuvos? Labai norėčiau dėl to, nes norėčiau visus pasaulio gyvūnus ir Lietuvos priglausti ir pastatyti didelę gyvūnų prieglaudą, kad jie visi turėtų šiltus namelius. O, kaip gražu. Aha, ir tu sakyk, o ką tu... O pirmiausia, pasakyk, ar norėtum būti prezidentė Lietuvos? Norėčiau todėl, nes kad kiekvienas Lietuvos miestas turėtų po pavadinimą, parašyta to miesto pavadinimas ir pastatyta vidury centre tas pavadinimas. Aha, norėtųsi, kad visi žinotų, ar ne? O kaip Alytuj Rotušės aikštėje, tas didelis toks baltas pavadinimas šviečiantis, tai tinkamas ar dar reikėtų ryškesnio kažkokio? Ryškesnio. Aha, kad visi tikrai žinotų, kad Alytuj yra, ar ne? Na, sakyk, o tu? Norėčiau, kad visi ant savo namų sėdėtų Lietuvos vėliavas. Kaip per šventes valstybinės, ar ne, kad plevesuotų, bet taip kiekvieną dieną, kad vėliava plevesuotų, ar ne? Taip. Žinok, man irgi būtų labai gražu. Sakykit. Todėl, nes kiekvieną dieną yra šventė, kad mes esam laisvi. Tikrai, vaikai, apie laisvę, ar ne? Tikrai laisvė yra, mes labai labai turim džiaugti, saugoti, ar ne, tą laisvę. Jeigu, pavyzdžiui, aš klausčiau jūsų, žmonių, kurie atvyksta pas mus į Lietuvą, ar ne? Mes tai Lietuvoje žinome, kad mūsų Lietuva nuostabi. Bet tie žmonės, kurie atvyksta į Lietuvą kaip keliautojai, ką jūs jiems labiausiai rekomenduotumėte pamatyti Lietuvoje? Kas jums labiausiai patiem patiko ir parekomenduot? Nu, sakyk tu, nes tu labai seniai kalbėjai. Ežerus. Ežerus. Ir pasimaudyt būtinai, taip? Ir tu dabar sakyk. Laisvės angelą. Laisvės, Alytuje, taip? Gal ir tu kažką pasakytum, paplankyt Lietuvoj. Miškus. Irgi miškai, gamta jums labiausiai patinka, nu sakyk. Pasiūlyčiau aplankyti visą Lietuvą, bet labiausiai tai gal pajūrį. Lietuvos pajūris tau labiausiai patinka. O tau, ką pasiūlytum užsieniečiams? Alytuj aplankyti Baltosios Rožės tiltą. Taip, labai geras pasiūlymas irgi. Na, sakykit, mergaitė. Televizijos bokštą. Ar buvai televizijos bokštą? Pakilus buvai? Buvau vieną kartą. Įspūdinga? Taip. Tu man irgi patinka aukštai tai būti, o tau? Aš tai pasiūlyčiau, kad apsilankytų Vilniaus katedroje ir pamatytų Gedimino pilį ir taip panašiai. Aha, sostinė mūsų, ar ne, kad pamatytų. Dar vaikai kažkas kėlė ranką, atsiprašau, nepaklausiu iš eilės visų. Ką dar parekomenduotumėt? Pamatyti Lietuvoj užsieniečiams. Sakyk. Pamatyti mūsų Lietuvos gražų grožį. Tikrai, tas labai gražu, tikrai. Prieki dar pasakykit, ką jūs... Piliakalnius. Piliakalnius. O tau sunku užkopti piliakalnių ar ne Lietuvoje? O Lietuvoje irgi piliakalnis gana aukštas. Ne, nesunku. Pamatyti Danielių parką. Geras dalykas irgi, ar ne? Na, ir... Paragauti nacionalinį maistą. O kas labiausiai patinka tau iš Lietuvos nacionalinių patiekalų? Kas skaniausia, ką tikrai reikia paragauti? Būtina tiesiog. Man tai pavyzdžiui, man tai šalti parščiai labai patinka. O tau? Viską reikia išragauti, ar ne, ką čia smulkintis. Na, vaikai, dar po vieną sakinuką, papildyk.
Paragauti būtinai cepelinų lietuviškų. Cepelinų. O tu mėgsti su mėsite ir su varške labiau cepelinus? Šiaip mėgstu pačias bulvinės bandeles. Be jokių įdarų. Jo, kaip močiutė padaro. Kaip močiutė. Močiutė linkėjimų siunčia. Močiutė, jūsų gaminamos bulvinės bandelės pyragėlį, ar kaip čia pavadinti, tiesiog visai permuša, visai permuša mergaitė, ar ne? Taip, na, dar papildyk ir to. Kaip pakepti cepelinai, biškai papkepinti su grietine. Aha, va, kiek mes turim patarimų svečiams, kurie gali atvykti į Lietuvą ir aplankyti mūsų gražią šalį, taip, laisvą šalį, kuri, kaip ir jūs sakėte, yra labai graži gamta, gyvūnija, pajūriu, mūsų sostinė ir daug kitų dalykų. Tai vaikai, aš jums labai labai dėkodama šiandien, kad jūs apsilankėte ir pasidalijote tokiomis gražiamis mintimis, taip pat palinkėsiu Lietuvą mylėti, puoselėti, palinkėsiu tapti prezidentu ar prezidente Lietuvos. Kažkada, jeigu tik tokią svajonę turite. Ir paskutinis mano klausimas jums, gal jūs irgi norėtumėte, kaip ir jūsų draugai, pasinaudoti progą, kadangi mus dabar girdi labai daug žmonių, kad perduoti linkėjimus, kažkokias gražias mintis savo tėvams, draugams, broliams, močiutėms ir panašiai. Galite visi iš eilės tiesiog prie mikrofono prieiti ir palinkėti. Norėčiau savo geriausiems draugams visai giminiai tiesiog palinkėti ir iš Klaipėdos, ir iš Alytaus, ir iš Varėnos, ir iš Vilniaus. O ką tu jiems linki? Linkiu, kad mylėtų irgi taip Lietuvą ir kad švestų Lietuvos šventes ir kad nepamirštų ir kad jie būtų laimingi. Ai, koks gražus linkėjimas, ačiū. Na, linkėkime. Aš linkiu visai giminiai iš Lietuvos, kad mylėtų Lietuvą, mylėtų vienas kitą. Labai gražus linkėjimas, ačiū. Aha, gal ir tu kažką norėtum palinkėti? Aš linkiu savo visai šeimai daug laimės ir gėrio širdyje. Mhm. Taip, palinkėkit vaikai. Jeigu kuklinatės, nedrįstate, tai nebūtina visiems, aišku, bet kas norite, tiesiog iš eilės tada, gerai? Prašau, prašau. Aš savo šeimai Lietuvos žmonėms linkiu klausyti šitą radiją ir nieko svarbaus nepraleisti. Ačiū. Aš noriu visai Lietuvai palinkėti stiprybės ir gerumą. Ačiū. Aš noriu visai savo šeimai palinkėti, kad jie mylėtų visą Lietuvą, kaip ir myli. Ačiū. Aš noriu palinkėti savo šeimai, kad nepasiduotų ir būtų stiprus. Ačiū, kad linki. Aš noriu palinkėti sveikatos ir džiaugsmo. Ačiū. Aš noriu palinkėti savo pusseserei Karolinai Kazačiūnaitei, krepšininkai, laimės, džiaugsmo ir laimėjimų. Draugaujat su pusseserė stipriai, geras, ar ne? Mhm. Aš taip palinkėčiau savo tetai Rasai, kuri dabar rašo diplomą, kad būtų auklėtoja. Ai, jinai galbūt bus auklėtoja, taip gera. Vaikučiams būtų labai gera auklėtoja, tu taip manytum, ar ne? Taip, ir kad jai labai pasisektų. Oi, tai mes irgi tada labai linkim. Gal ir jūs, berniukai, dar norit kažko palinkėti, kurie stovite, kurie dar nebuvote prie savo draugams, tėvams, močiutėms. Sakyk, sakyk. Dar aš noriu palinkėti savo šeimai, kad jie turėtų daug laimės, džiaugsmo ir visą laiką būtų laimingi. Labai gražus linkėjimas, taip. Prašau. Aš labai linkiu savo šeimai, kad jie visi būtų linksmi. Va, koks geras linkėjimas. Na ir tu dar papildyk. Aš linkiu savo šeimai, kad jie džiaugtųsi gyvenimu, būtų laimingi ir mano tėtis ir mama vienas kitą labai mylėtų ir kad visada man kažką nupirktų. Ai! Na, paskutinis jau linkėjimas. Linkiu visai Lietuvai, kad būtų stiprus ir norai įsipildytų.
Ačiū Jums, vaikai, kad Jūs apsilankėt, kaip malonu buvo Jūs šiandien pakalbinti. Aš turėčiau pasakyti, kad Jūs labai mandagus, tikrai labai, labai gražios Jūsų mintys. Ir ačiū Jums už jas, kad Jomis pasidalyjote su visais radio klausytojais. Aš Jums palinkėsiu labai gražios dienos, gerų mokslų. Artėja vasaros atostogos, dar reikės Jų palauk, bet artėl. Pailsėkit, pakeliaukit po tą Lietuvą, kurią labai mylite ir apie kurią taip gražiai kalbate. Ačiū, kad šiandien apsilankėte, iki malonaus. Iki. Ačiū ir Jums. Na, o Jums, mėly klausytojai, priminsiu, FM99 studijoje viešėjo Sakalėlio mokyklos 3B klasės moksleiviai. Geros dienos!